darbų. Tai šios savaitgalio planas palaistyti avietes ir paruošti vietą tvenkinio kasimui. Tai yra, ten yra priaugę krūmų prižėlę, tai kasėjai prašė juos išpjauti. Beje, visur sklype, kur šiemet nieko nesodinsim, esam pasėję, jau prieš savaitę pasėjom žalinimo mišinį. Tai nei žymės nėra, kad kažkas dygtų, nes yra visiškai Sahara, taip sausa, kad neįsivaizduojat ir nieks nedygsta. Va, kaip tulka, kai Ignas su 4 pravažiuoja. Ir šalta, ir sausa, ir žodžiu. Va, sausuma visiška. Kas čia gali dygti, kai belenkaip sausa. Nėra nei žymės, kad čia kažkas buvo pasėta, bet tikėkime sėklos neuždžius ir sudegs. Nes norėtųsi biškį pagerinti šitą dirvą natūraliuoju būdu. Tai yra žalinimu. O dabar keliaujam laistyti. Aviečių dygimas dar nematyt, bet piktžolės prieš savaitę nugrėbliojau, kad panaikinta tokias va mažytės piktžolytės. Ir vėl pridygė. Tai tu sumindžiai ką tik. Ir čia yra. Laistosi labai lėtai, nes laistom iš šulinio prisisiurbė vandens, tai jau išsiurbėm vieną kartą šulinį visą, tai laukiam, kol prisikaups papildomai vandens. Su viena bačka pavyksta palaistyti 3 vagas. Tai žodžiu, 7, 3,5, tai 7 vagos šiuo metu yra palaistytos tik tai. Tas laistymas, aišku, toks paviršutinis. Idealiausia būtų lietus, aišku. Tai va, tai vargstam, kol neturim tvenkinio. Bet šiais metais ir laistymo sistemos nepavyks dar pasistatyti, nes tvenkinyje, jeigu ir mums pasiseks ir bus vandens iš karto, tai neaišku, kaip su laistymo sistema. Aišku, tos lašelinės laistymo sistemos pasistatyti negalėsim, nes ji užsikimš, nes bus murzinas vanduo pirmus metus. Tai kitais metais turbūt pavyks. O, visam gražume auga. Pašalt, matau, per šalčius išdygus ir susisuko. Bet kažkaip nepergyvenam dėl to. Viskas bus gerai, bet pažiūrėkit, kokia sausuma. Visiška Sahara. Visiška. Vyksta kažkokie, nežinau, čia kažkas tai man į grūdinę kultūrą panašus. Gal kažkoks išbyrėjęs, gal nežinau, kaip šitie grikiai kokie, nežinau. Prastai man su grūdiniam kultūram. Bet jeigu šitoj Saharoj dygsta, tai turėtų ir mūsų žalinimas išdygti kažkada. Kažkada ištiks. Kas ten vyksta? Einu ieškoti Igno. Kažkur dingo. Nepalaistėm nei pusės, nes baigėsi vanduo. Bet krūmus išpjovėm visus. Rytoj grįšim nuo ryto vėl laistyt kažkiek tai ir tvarkyt krūmų šakas. Šalta darosi, vakaras 7:30 ir kažkaip šalta darosi. Žadamas vėl šalno šią naktį. Kai kur palyja, pas mus net nei vienas lašelis neiškrita. Beje, ką manot apie dilgėlių raugą? Kadangi ūkis ekologiškas, tai bandysim tręštis dilgėlių raugų. Užsiraugiau kažkiek tai, kiek pavyko, kiek spėjau. Tai dabar po savaitės bandysiu skiesti ir laistyti. Tai nežinau, kaip čia man pavyks. Bet kažkaip galbūt ar taip laistom, tai blogiau nemanau, kad bus.
Mano bačkutė. Aš ant biškių uždengsiu. Nesusmulkinau, aišku, dilgynio, bet nu čia 200 litrų bačka. Tai aš jas biškį pagrūsiu su kokia šaka. Pilną nepririnkau, tai pilną neužpyliau, aišku. Pagrūsiu, uždengsiu ir žiūrėsim, kaip čia. Tik įdomu, nereikia jau paslėgti. Gal aš paspausiu su šaka kokia ir paliksiu tą šaką čia įkišus. Nu kažkaip. Tai šiandien nepalaistėm aviečių, nors planavau, bet taigi žadėjo lietų. Nukrito gal 3 lašai, bet visą dieną iš tikrųjų praleidom prie krūmų, kuriuos turim sutvarkyti iki antradienio, kol atvažiuos ekskavatorius kasti tvenkinio. Tai iš krūmų darom mulčią, dar kur jį naudosiu ir kur įdėsiu nesugalvojau. Tai vis dar sausa, vėjas pučia, vyrausia erozija kelia. Žodžiu. Ignai, papasakok, kur tu su bitute atvarei. Parodyk bitutei, kokio dydžio sklypas. Va. Kokie plotai, ne, bitute? Kiek medaus čia daug bus, kai žydės viskas. We're chasing stars.